Labą, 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 aš esu Pelėda Pasakėda. Žinau, kad tu manęs nepažįsti dar ir taip, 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 aš suprantu, labai keistai skamba mano vardas, nes aš, jeigu tiesą pasakius, ne visada buvau Pelėda. Aš kažkada buvau princesė. O taip, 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 suprantu, kad dar labiau tau sunku patikėti, bet matai, aš būdama princesė labai mylėjau knygas. Ir skaičiau visas knygas, kuriuose tik buvo pasakos. Ir tose knygose buvo piktoji fėja, kuriai nepatiko, kad aš tiek daug skaitau ir darausi už ją protingesnė. Todėl ji nusprendė mane paversti Pelėda ir davė man vardą Pasakėda. Na, o Pasakėda, tai viskas aišku, kodėl? Todėl, kad aš labai daug pasakų skaičiau. Ir jau kadangi esu dabar Pelėda Pasakėda, nors tikiuosi, gal kada koks gražus princas atjos pabučios mane ir aš vėl tapsiu princese, tai aš pasieksiu tau vieną pasaką, kurią kažkada prarijau. Ir mano pasaka yra be galo. Yra tokių pasakų be galo. Ir jis skamba taip. Gulėjau, galvojau, užmerkiau akis ir iškart užmigau. Knarkiau kaip knarktukas. Gurgėjo pilvukas, staiga, kad sapnuoju save, supratau, o viskas sapne buvo taip, kaip sakiau. Gulėjau, galvojau, užmerkiau akis ir iškart užmigau. Knarkiau kaip knarktukas. Gurgėjo pilvukas, staiga, kad sapnuoju save, supratau, o viskas sapne buvo taip, kaip sakiau. Gulėjau, galvojau, užmerkiau akis ir iškart užmigau. Knarkiau kaip knarktukas. Gurgėjo pilvukas. Staiga, kad sapnuoju save, supratau, o mano sapne buvo taip, kaip sakiau. Gulėjau, galvojau. Užmerkiau akis ir staiga užmigau. Knarkiau kaip knarktukas. Gurgėjo pilvukas. O viskas sapne buvo taip, kaip sakiau. Kaip buvo mano sapne? Pabandom pakartoti kartu ir... Gulėjau, galvojau, užmerkiau akis, o, ir staiga užmigau. Knarkiau kaip knarktukas. Gurgėjo pilvukas, staiga supratau, kad save sapnavau, o viskas sapne buvo taip, kaip sakiau. Dar kartą abu pakartokim. Gulėjau, galvojau, užmerkiau akis ir staiga užmigau. Knarkiau kaip knarktukas. Gurgėjo pilvukas. Staiga, kad sapnuoju save, supratau, o viskas sapne buvo taip, kaip sakiau. O dabar pabandyk pakartoti tu. Oi, kaip bus smagu išgirsti, kada tu mano pasakėlės iki. Labai džiaugiuosi, kad su tavim pasidalinau savo pasakėlę. Ir sakau tau iki pasimatymo, einu pagalvoti, kokią kitą pasaką tau galėsiu pasekti. O jeigu tu mane nupieši, kaip man bus smagu. O jeigu tu šitą pasaką papasakosi mamytei arba tėveliui, man bus dar smagiau. Taigi skrendu aš į savo karalystę. Sakau tau iki greito. Ate.